vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdą. Sveikiname su jumis iš Švyturio arenos. Šias rungtynes pristato Volfas Engelman. Nealkoholinis Klaipėdos Neptūnas prieš Alytaus Dzūkiją. Tokios rungtynės šį vakarą jūsų dėmesio. Beta gali pataikyti iš kelių metrų atstumą. Dabar prie Lapetos liko mažai ką. Paskutinę sekundę tolimas tikslus metimas. Rajus. Jomantas. Aukštesnė trajektorija, paleistas kamuolys, du taškai ir pražanga. Dar kartą. Oi! Griciūnas saldainiukas. Griciūnas iš viršaus. Dar viena pagalba jau užpara. 4 sekundės, reikia sprendimų. Kaip Niukirkas įvertino situaciją, kad atskaitė. Neįtikėtinai apsigynė Kontoną žemėti. Greita kontrataka ir metrikio. Oi, kokia klaida. Ir už tai tenka susimokėti. Du taškai greitajame polime. Atėjimasi niekur klaida. Ohoho! Zygmantavė. Vėlė prieš tai suveikė puikiai. Žiūrėsime, kaip bus dabar. Želionis iš tolimo nuotolio. 3 taškai. Čia jau pasiklydo komandiniai. 10 Zygmantavičius. Vėl bus priverstinis metimas. Ohoho! Žinoji antro kėlinio minutė. Oi, labeta čia buvo Dzūkija pirmauja. Po dviejų kelnių 41-39. Rajus priima kamuolį. Štoli pataiko. Želionio, bent jau prieitų prie jo arčiau. Benas Griciūnas. Zygmantavičius, koks jo slalomas. Dvigubą keitimą ruošia Domaitis. Gailius. 3 taškai. Pataiko Neptūno lyderis. Gailius. Jogėla. Turbūt neteks. Nu, dar jaunas, gal dar pa... Abejojau, 3 taškai. 3 taškai, kas? 3 taškai, Justinas Furmanavičius. 2 prieš 2 ir iš viršaus. Nu, Zygmantavičius krašte stovė. Gailius klysta, Lukauskis perskaito Gailiaus sumanimą. Vagia kamuolį, pats pabėga, 2 taškai su pražanga. O iš šių rungtynių minutė. Lapeta. 3 taškai. Nu, beveik ne. Mes pademonstruos būtent kiek kitokį charakterį. Ir realiai nuo pat pirmųjų rungtynių minučių į priekį šovės Alytaus Dzūkijos klubas iškovoja pergalę 85-70.